Taip, na va. Žodžiu, pranešimą žadėjau rengti apie tekstą ir jo pačias įvairiausias formas, bet štai jau užteko gerbiamam renginio vedėjui vieno sakinio, kad, kad išvardintų, kaip tas tekstas gali mutuoti ir taip tiek reklama, tiek muzika, tiek... Iš, iš tiesų, video visi kūrybiniai darbai netgi daugiausiai reikalauja teksto būti parašyto, kad, kad jie būtų įgyvendinti. Taigi, pagalvojau, kad visa prezentacija telpa į vieną sakinį ir, ir, ir todėl radikaliai pakeičiau temą. Manau, ta radikaliai pakeista tema daug labiau intriguoja. Taip. Taigi tema būtų tokia. Titanikas tai stebuklingas laivas, kuris gelbsti žmonės. Šitą temą mane sudomino kur kas labiau. Na ir visų pirma, pasakysiu, kad Titanikas, žodis Titanikas, jo nenoriu nurodyti niekaip į Dailės akademijos pastatą Titanikas. Sakydamas Titanikas šioje savo kalboje visuomet turėsiu omeny laivą, kino žvaigždę Titaniką. Taigi, internete m, užtikau čia toks, sakytumėm, m, interneto folkloras, galbūt žmogus, kuris tai pirmą kartą ištarė, piktinasi, kad jam nebepriskiriama nebepriskyriama garbė. Šitą, šitą istoriją. Bet, žodžiu, interneto folklorą išskaičiau būtent tą istoriją. Jeigu Titaniko visą istoriją žiūrėtumėm atbulai, tuomet Titanikas būtų būtent stebuklingas laivas, kuris gelbstis kestančius. A, tai pažiūrėkime, ką iš to galime pasimokyti. Titanikas, žodžiu, išlenda Iš gelmių susijungia ir ištraukia krūvą žmonių iš, iš mirties gneuštų. Tai matome, kad atbulai pateikta Titaniko istorija yra kur kas labiau teigiama ir, ir Titanikas kur kas tampa pranašesniu laivu. Todėl. Todėl. Pagalvoju apžvelgti apskritai atbulumo, atvirkštumo idėją tiek menuose, tiek reklamoje. Na nu, ir galų gale papasakosiu mano galva labai efektyvų švietimo sistemos remixą. Tai, um, Pradėkime apskritai nuo atbulumo filosofijos kultūroje. Štai, garsus golfo, golfo legenda Ben Hogan pasakoja: apversk kiekvieną natūralų instinktą, daryk priešingai nei žadėjai ir velniškai prie artiesi prie tobulumo mostos. Taigi, golfe. Sportė, jeigu kalbėsime bendriau, būtent tas savo įprastų kažkokių veiksmų nugalėjimas ir darimas priešingai įveda į visiškai kitokią būseną, kuri ir padeda jau siekti kažkokių įspūdingesnių rezultatų. Tada, m, kuri ir eBay vadovavo, ir, ir, ir HP yra galva. Kalbėjo, kad štai jūs stebėtės milžinišką Facebook'o sėkmę, o mano galva ne per daugiausiai prekybos vyksta tuose socialiniuose tinkluose. EBay'us yra bendruomenė mirkstanti pardavimuose, tai pardavimų svetainė, kuri aplink save subūrė bendruomenė. Ko iki šiol niekas neįrodė, tai kad gali būti atvirkščiai ir žmonės bursys bendruomenius svetainėse daryti pardavimus. Tai jis sakė viename interviu 2008 ir jau dabar šiandieną galime matyti, kad Facebookas visai sėkmingai integruoja komerciją į savo platformą, taigi vėlgi pasiteisina tas atbulumas. Ir, ir, ir turime aplink socialinę bendruomenę suburtą komerciją. Ir mano galva, kuo toliau, tuo dažniau tai vyks, kad pardavimai bus jau, jau tarsi antraplanės reiškinys ir, ir pats turinys turi būti patrauklų žmogui, kad jis galėtų, kad, kad jis tikrai nuoširdžiai įsitrauktų ir, ir taptų ištikimų klientų. Tada šefas Bobby Flay pasakojo apie mytybos, tokį, aš sakyčiau, atbulą teoriją. Daržovės valgyk pilną burną, atversk savo mytybos psichologiją. Rinkis mėsą kaip garnyrą ir daržovės kaip pagrindinį patiekalą. Štai. Jei pažvelgsime, Į, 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 į visą uh, pramogų rinką. Tai aktorė Džodimei mm, tokia turėjo išvalgą. Žmonės tarsi mano, kad jie neturi televizoriaus, esi atitrūkęs nuo realybės. Kažin kaip tu nesi realybėje. Tai gan įdomu, nes aš turiu įtarimą, kad yra atvirkščiai. Um, čia iškeliama įdomi idėja, um, būtent uh, kas Yra mm, tikra ir, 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 ir štai e, koks yra e, jau tarsi apsivertęs įvaizdis, kad, kad būtent medijų tikrovė yra tikresnė už, už tą re, realybės tikrovę. Tai, tai vis dėlto tas, tas a, a, atbulas variantas šitam teiginiui mm, yra, yra tas, ta klasikinė. Mm, samprata ir, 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 ir medijos tai skuba pakeisti. Tada galime lysti dar giliau. Anthony Powell sakė, Čia yra rašytojas toksai. Žmonės mano, kad jei romanas yra sukurtas, tai jis nėra tiesa, bet yra būtent priešingai. Biografijos ir memoarai niekuomet negali būti pilnai teisingi, nes juose niekaip negalėjo būti paminėtos visos įmanomos aplinkybės. Romane gali tai, gali tai padaryti. Taigi biografija m, tampa mažiau reali už fiktyvų sukurtą. Romaną. Taigi vėlgi matome, kaip, kaip verčiasi atbulai verčiasi mūsų suvokimas su realybės ir fikcijos. Tada aktorius John Kuzak sako: Paprastai viską darau atbulai. Išbandau, ką nors filmuose ir tada pritaikau tai gyvenime. Tai dar vienas Argumentas, kaip, kaip viskas verčiasi atbulai ir, ir kaip mes turėsime bandyti prisitaikyti prie šios um, naujos tikrovės. Um, jei pažiūrėsime, m, ką dar galime išpešti ir, ir mažiau jau teorinėme ir daugiau praktinėme ligmenyje iš atbulumo, e, tai yra e, Reverse brainstorming, pavyzdžiui, tokia sistema. Tai yra atbulas, minčių lietus, kokį ten kalbininkai be bandė atitikmenį rasti šitam terminui. Jo principas yra, jeigu nori sugalvoti idėją, pradėti galvoti nuo to, kaip, jie, kaip kuo labiau Sudirbti, kaip, kaip pasiekti kuo didesnio nepasisekimo, kaip, kaip nepasiekti tikslo, kaip visais būdais užkirsti kelią pasiekti tikslą. Ir, ir būtent tai brainstormina šito tokio atbulo brainstormo dalyviai. Ir, Kai jie galvoja taip destruktyviai, tai iš tiesų žymiai labiau įsitraukia ir, ir, ir žymiai drasesnių sprendimų prieina. Ir galų gale tos destruktyvios sesijos pabaigoje jiem belieka atrinkti labiausiai visagreunančius sprendimus ir rasti jiems priešnodžius. Ir tada, taigi iš to matome, kad, kad mums visai kur, kur kas labiau sekasi galvoti būtent atbulai, o ne įprastų kelių. Ir to galvojimo atbulai galime rasti labai įvairiuose medijuose. Pavyzdžiui, kine tai dažnai naudoja tiek tas pats linčas tiek Gonry. Ir yra Gasparanoja prancūzų režisieriaus filmas Irreversible, su kuriuo radau čia asociatyvų kadrą. Tai ten visas filmas pateiktas atbulai ir, ir prasideda nuo titrų, o baigėsi filmo pradžia. Ir Tuo viskas toli gražu nesibaigė. Yra pilnas YouTube'as visokių pašėlusių paauglių, kurie žaidžia reverse funkcijomis savo kamerose. Yra daug televizijos laidų sukurta. Tas pats darbo partijos neseniai pasirodęs reklaminis klipas. Sakyčiau, nebejotinai daug daugiau susilaukė dėmesio, kai jį kažkas apsuko aplinkui ir vietoj atgabenamų daiktų juos neša lauk politikai iš šeimos namų. Taigi, yra ir muzikiniai klipai, ir, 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 ir krūvas dalykų. Taip pat, Galime rasti tokių dalykų ir literatūroje. Štai iškart prisiminiau Kurto Voneguto skerdiklą numeris 5, kur buvo įspūdingai atvaizduotas karas atbulai. Ir štai matome taip pat vieną simbolį, kurį įprastai matome. Išvirkščiai į, į dešinę pusę ir tai ikona jau yra visiems laikams sutešta. Šis simbolis yra dažniausiai naudojamas budistų, taip pat ir kitų tikėjimo doktrinų rytuose. Tiesa, jie net nebūtinai ne visą laikį vaizduoja prieš laikrodžio rodiklę, kartais ir, ir pagal, bet, bet dabar jau matome atskirti, kad, kad mums nebejotinai pagal laikrodžio rodiklę išpiešta svastika kelia siaubą, o štai o, užtenka ją apversti į išvirkščią pusę ir jau jį kal, tampa nekaltų budistinių simbolių. Taip. Tada Tada, kągi dar turime, minėjau, minėjau, kultūroje muzikinius klipus, tai taip pat dar, dar vienas įdomus reiškinys yra paslėptos žinutės. Tai muzikoje, muzikos kūriniuose yra begalės grupių, kurios, kurios klausydami atbulai galime išgirsti. Neįtikėtinų dalykų apie šetoną, šetonų garbinimus ir, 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 ir taip toliau. Tai nuo abitlų iki merlinų mensoną iš tikrųjų labai daug kas turi tokių paslapčių, užkoduotų, taigi galite visą savo muzikos kolekciją klausyti iš naujo. Vėliau tai tapo labiau parodijos įrankiu. Ir apskritai yra praktiškai jau išsivystęs tas atbulumo kultas. Mes vien sausio mėnesį turime, mes tai ne mes lietuviai, o mes pasauliiečiai, turime net dvi dienas skirtas atbulumui, dvi šventes. Tai 25 yra opozidai, atvirkščia diena, kurią žmonės viską daro priešingai, bando, bando žodžiu visus veiksmus atlikti priešingai nei jie yra įpratę. Ir sausio 31-ą vos po savaitės yra atbūla diena, Backwards Day. Ir, ir tuomet žmonės bando ir, ir kalbėt, ir, ir vaikščio atbūlai. Ir vėlgi šiandien pasitelkiu šitas asociatyves projekcijas, tai, tai čia matote Nuotrauka, tikra nuotrauka, ne, spalvos nepakeistas, ne, ne tai ferverkų diena. Tai yra irgi tokie dalykai ir štai nu, čia irgi kažkas uh, sus, pažiūrėjo į verslo idėją šviežiau ir, ir rado savo nišą. Ne, netapo dar vienu uh, petardų gamintoju pasaulyje, o, o, o štai rado dienos ferverkus. Na ir taip pat ir reklamoje, ir, ir, ir poezijoje galime rasti tokių pavyzdžių, kaip atbulumas yra sėkmingai taikomas. Štai yra toks poetas Jonathan Reed ir jo eilėraštis The Lost Generation nekarta papuolės ir į reklamas. Ir štai pagal, šią ištrauką galima skaityti iš dviejų galų. Jei skaitysime įprastai, tai, tai matysime gan cinišką tekstą. Po 30 metų bus jau 10 metų kaip išsiskyręs, netikiu, kad gyvensiu savo paties kurtoje valstybėje. Ateityje aplinkos niekojimas bus normalu, nepasakytum, kad man ar bendramžiams rūpi šį planetą. Akivaizdu, kad mano karta yra apatiška ir apsnūdus, kvaila būtų teikti, kad vilties dar yra. Jeigu skaitysime po eilutę atbūlai, tai štai tekstas įgauna visiškai kitą reikšmę. Vilties dar yra, kvaila būtų teikti, kad mano karta yra apatiška ir apsnūdus. Akivaizdu, kad man ar bendramžiams rūpi šį planetą. Nepasakytum, kad aplinkos nėkojamos bus normalu. Ateity gyvensiu savo paties kurtoje valstybėje. Netikiu, kad po 30 mečio būsiu jau 10 metų kaip išsiskyręs. Tai čia yra savotiškas palindromas, kuomet Skaitydami turinį iš galo gauname kitą turinį ir šiuo atveju vėlgi linko aš viską ir vedu. Atbulas variantas yra kur kas labiau teigiamas ir įkvepiantis. Na ir pačiu blogiausiu atveju, jeigu, nes tai tikrai ne visais atvejais, jeigu viską darysite atbulai, gausis geriau. Bet gal blogiausia atveju gali gauti taip pat, kaip štai žodis Ryanair. Iš kito galo skaitant gaunas vis tiek Ryanair. Na, taigi mano idėja - švietimo sistema atbūlai. Reikia, iš tiesų, labai žmonės gauna informaciją nesavalaikiškai ir, ir baisiai. Baisai turi kentėti, kol galų gale priplaukia prie aktualaus turinio. Tai čia ypač kalbu apie vidurinį mokslą, nes jis yra visur vienodas ir, ir didžiąją dalį universitetų, manau, tai irgi turėtų paliesti. Ir, ir čia yra gan paprastas dalykas, apie kurį galbūt visi karts nuo karto pagalvoja, bet nėra to ištarę balsu. Taigi reikėtų, mano galva, apversti. Eilės tvarka, kaip pateikiamos yra žinios. Reikėtų pradėti nuo dabartinių, nuo dabartinių dalykų, nuo aktualijų, nuo, nuo to, kas vyksta dabar, nuo gyvų menininkų, nuo gyvų dabar nagrinėjimų teorijų nuo gyvų naujienų, aptarinėti naują literatūrą, eiti į vykstančius gyvų autorių ir atlikėjų renginius, parodas, skaityti dabartinės knygas, žiūrėti YouTube video iš vidurinių rytų. Tada visi sėdės ant kėdės krašto, įsisavindami tą informaciją, galės ją dalinti su kitais ir diskutuoti. Ir tada, būtent tada jau tampa, po truputį tampa įdomu kapstytis giliau, kastis gilin prie šaknų, stebėti šių dabartinių procesų priežastis. Ir, ir, ir tada, jeigu jaunam žmogui bruksi Šekspyra per anksti, jis gali susigadinti visiškai vaizdą apie literatūrą. Tas pats su klasikinė muzika. Manau, jeigu jau mes ją pripažįstam kaip labai sudėtinga, tai reikėtų palaukti ir, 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 ir duoti pribresti iki jos. Ir, ir, žodžiu, svarbu neužgneušti, neužmušti to interesu ir susidomėjimo per anksti. O paskui subranda ateina susidomėjimas tais kitais dalykais. Taigi, taigi praktiškai Šitą teoriją galima taikyti visiems, visiems dalykam, visiems mokslo dalykam, visiems disciplinom ir, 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 manau, nei viena per daug nuo to nenukentėtų. Ir turėtumėm tada diskutuojančius, įsitraukusius žmonės, kurie patys. Domėtusi jau ir, ir tą vadinamąją klasiką visai kitomis akimis. Na ir e, šią teoriją esu pritaikęs ir reklamose, tai daryta ta pati buvo festivalio įsatautside kampanija, kuris skatino nevažiuoti į, į festivalį. E, taigi atbulumo principas veikia ir ten. Taip pat loginui darytą kampaniją su šūkiu, kad dievinsime rytoj, ji irgi iš dabartinio taško atsispyrė nuo dabartinio taško ir, ir, ir tada ieškojo atsišaukimų šio laikinės simbolikos praeitįje šios kompanijos visai, visai buvo įvertintos, tai, tai tarsi praktiškai išbandžiau, ar šitas švietimo sistemos remixas veiktų. Tai kaip matome, labai įvairiuose srityse atbulumo principas veikia, tai švietimo sistema turėtų visai jį maloniai priimti. Taigi, va, grįžtame vėl prie asociativaus vaizdelio su Titaniku, tai yra Titaniko viena dramatiškiausių scenų, mano galva, laivo priekija. Na ir taip, kaip matome, Titanikas yra tas stebuklingas, gali būti, galėtų būti, reikia siekti, kad Titanikas taptų tuo stebuklingu laivu kuris gelbė žmonės, nes tai iš esmės daug dalykų gali pakeisti iš esmės. Kas gali labiau kažką pakeisti iš esmės, nei apvertimas atbūlai, apvertimas visoko priešingai. Tai manau, toks apvertimas nesugriauna, o gerokai gali patobulinti. Sistema. Na štai ir ką. Ir, ir, ir taip pat tada pabaigai aš, aš pradžioj visai apie save nepakalbėjau, tai pritaikysiu jau, jau šį kartą simboliškai šitą atbulumo principą ir, ir, ir apie save pakalbėsiu atgal taip pat atbulinė tvarka. Taigi šiuo metu rašau tekstus ir scenarius, kurių reklamas įtaigėja poezija. Avangardinį repa lietuvių ir dirbtinėmis kalbomis pasitaiko, apsireiškiu ir stand-upuose. Tris kartus gyvenime buvau didžiausi. Savomis akimis mačiau Toma Hanksą, Davidą Haselhoffą ir Mona Liza. Dirbau televizijose, žurnaluose. Aštuoniolikos išleidau pirmą albumą, vestuvėse negrojau. Buvau Disneylandė, e. esu paskutinė karta, kuri supranta rusiškai, kai gimiau šalyje nebuvo interneto, kai gimiau sprogo Černobilis ir griuvo Sovietų sąjunga. Aš esu Kudirka, pasitikėk genais.